Ar žinai, kam padėkoti už nepriklausomybę? Ar gali suprasti, kad laisvė sunkiai iškovota vertybė, kad laisvės nesaugant prarasti ją galim? Galų gale, kaip išsaugoti viltį, kai negali kalbėti, ką nori, keliauti, kur nori, tyrinėti, kaip noris, ar tiesiog būti savimi? Šiandienos moksleiviams, jaunuoliams laimiai nesuprantama, ką reiškia augti okupacinėje santvarkoje, taikytis prie režimo, būti tardomam, kankinamam už nepaklusnumą sistemai. Žvelgiant iš istorijos perspektyvos, dar visai neseniai, vos prieš keletą dešimtmečių, tai buvo mūsų šalies realybė. 1990-aisiais istorija Lietuvai nusišypsojo. Susitelkus aktyviems piliečiams, šviesiems politikams, visuomeniai, dar kartelį iškovota nepriklausomybė. Valstybė ir vėl pakėlė sulenktus pečius, iš naujo pradedama laisvės kelionė. Labą dieną, moksleiviai! Šiandien tęsiame ciklo Kas, kaip, kodėl apie valstybingumo šventes vaikams laidą, švęsdami ar pasitikdami kovo 11-ąją, Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dieną. Tai vienintelė valstybinė šventė, kurią gyva atmintimi prisimena mūsų tėvai ir seneliai, kurios dalyvius galime pakalbinti ir paklausti, kas ir kaip įvyko, kad prieš keletą dešimtmečių Lietuva pagaliau įkvėpė laisvo oro ir tapo nepriklausoma demokratinė respublika. Ar būna, kad jūsų paprašo autografo, nes visgi turėti signatarų autografą kažkur namuose savo kolekcijoje, tai atrodo tikrai vertinga? Lietuvoje labai nedažnai, net sakyčiau, gal draugai paprašo kažkur ant Lietuvos vėliavos pasirašyti arba ant konstitucijos, tačiau, žinot, pastaruoju metu labai, kaip kas 2 savaitės gaunu iš užsienio kokį prašymą, bet ne kaip signataro, o kaip, su visokia įdomia politinė biografija. Renkame politinių veikėjų nuotraukas su autografais. Tai kartais siunčiu, kartais nesiunčiu. Grįžkime į Seimo salę kovo 11-ąją. Ar jūs padėjęs tą parašą ir prieš kelios minutės prieš padėdamas parašą jūs supratote, kokios svarbos tie visi parašai bus ir ką jie reikš toliau? Pajuokausiu, nemanykite, kad aš ėjau ten nežinodamas, ko einu. Nebuvau kvailas ir tikrai žinojau, kokia prasmė yra šitų rinkimų, kokia reikšmė ir ką mes darome. Taip suvokdami, ar bent aš suvokdamas visus galimus pavojus ir pasiekmes savo šeimai, jau tada 3 vaikai buvo, tai aš labai sąmoningai žinojau, ką mes darome ir kokia tai svarba. Kitas dalykas - suvokimas, kiek daug visko dar reiks padaryti, kad tas parašas turėtų prasmę. Moksleiviai išnaudojo galimybę užduoti klausimą ir keletą jų paskaitysime ir užduosime pašnekovui. Kuris vasario 16-osios akto signataras jums pats įdomiausias? Nežinau, gal Jurgis Šaulys. Dabar dar taip susiklostė, kad turiu sodybą Veiviržėnuose, prie Veiviržėnų. Veiviržėnuose yra Jurgio Šaulio vardo gimnazija, labai aukšto lygio, kaimiška gimnazija, Lietuvoje viena respektabiliausių. Ir jis yra tų apylinkių gimimo vaikis iš Balsėnų apylinkių, tai yra už keletą kilometrų. Vertinu jį kaip diplomatą, kaip intelektualą to laikotarpio ir jis yra apie jį kitas signataras 90-ųjų metų Vytautas Plečkaitis išleidęs knygą, bet aišku, tos mūsų istorikų knygos netampa labai populiarios, tai verta pasidomėti šito žmogaus biografiją ir jo intelekto apimtimi ir jo nuveiktais darbais. Visi ten labiau žinome Smetona, Basanavičius, tai išreklamuota, o visi kiti 18 lieka taip tokioj santykinėje užmarštyje. Tai Jurgis Šaulys man yra didžiulis autoritetas. Kokie žmonės gali ir turi būti signatarais? Iš tikrųjų labai įdomus klausimas, nors aišku visi vaikų klausimai yra labai įdomus, nes jeigu, sakykime, būtų mano parašas ir, sakykime, jūsų parašas
ir jūsų vis tiek būtų vertingesnis, ar ne? Nedrįstu taip sakyti. Kai skelbėme nepriklausomą valstybę, man dar nebuvo ne 30 metų, aš esu vienas jauniausių signatarų, todėl signatarų gali būti visokių ir buvo visokie. Tai visokių, nemanykite, kad šventieji puodus lipdo, tai ir tada Lietuva išsirinko tokius žmonės, kurie tuo metu buvo aktyvūs, žmonėm tinkami. Tai mes turime ir nuo komunistų partijos labai aktyvių veikėjų ir iki paprastų kaimo žmonių, ar mokytojų, ar aludario, ar agronomo, visą spektrą. Aš pats jaunas mokslininkas tuo metu, tai aš nerandu bendro vardiklio. Bendrą vardiklį aš randu vieną. Visi mes, nepaisant to, kaip vėliau išsiskyrė mūsų politiniai keliai ar gyvenimiški keliai, visi tikrai norėjome kurti nepriklausomą valstybę. Matėme būtinybę tą daryti. Ar yra koks nors signatarų būrelis, kuriame susirenkate praleisti laiką, prisiminti tą dieną ar tas dienas, kai pasirašėte aktą? Yra formalus signatarų klubas, kuris glaudžiasi Seime. Seimas suteikia patalpas, yra signatarų klubo vadovybė ir kartais per šventes susibėga signatarai. Ką signatarams reiškia Lietuva, klausė kitas moksleivis. Man reiškia viską. Aš nenoriu kalbėti labai kokiom skambiom frazėm arba štampais, bet kai aš mačiau, kokia Lietuva buvo ir kokie mes kaip žmonės buvome iki 90-ųjų, po to mačiau, kaip augo mano vaikai, dabar matau, kaip augo vaikų vaikai, kokios yra galimybės. Ir jeigu kas nors keikia Lietuvą, tai aš daug kam esu pasiginčydamas pasakęs. O pagalvok, jeigu nebūtų šiandien nepriklausomos Lietuvos, važiuotum į Norvegiją užsidirbti, tu neturėtum galimybės. Štai ką duoda Lietuva, viską. Kitas klausimas iš moksleivio ir aš dabar truputį pradėsiu didžiuotis, kad šitą klausimą aš gaunu kaip rašytojas iš savo skaitytojų. Ir pasirodo, tokį pat klausimą gauna ir signatarai. Dabar man bus labai smagu, kokia pamoka mokykloje buvo mėgstamiausia. Istorija buvo, lietuvių kalba ir geografija. Kitaip sakant, aš pats ir baigiau geografijos studijas, vėliau esu gamtos mokslų daktaras. Man patiko mokykla. Keistas dalykas, galbūt kam nors atrodo, bet man patiko mokykla ne tik dėl draugų, su kuriais natūralioje aplinkoje ten pabendrauju, bet ir dėl žinių ir dėl pedagogų. Daugybę savo mokytojų aš galėčiau įvertinti kaip šviesulius nedidelėme miestelėje, Radviliškio rajonas, Baisogala, Baisus galas. Tegul kiekvienas pavydi tokio baisaus galo, tai yra Baisogalos, kur tikrai buvo elitas pedagogas. Ir turbūt ne vien mano miestelėje. Ir paskutinis moksleivių užduotas klausimas, ar nevargina žmonių dėmesys? Nes tikrai esate atpažįstamas. Sakyčiau, tai buvo periodas, kai pasidžiaugdavau, žiūrėk, kad pažįsta, ar ne? Po to buvo periodas, kad norėjusi slėptis kartais nuo to dėmesio. Na, suprastit, kad aš ir meras buvęs, ir ten miestas nėra labai didelis, Klaipėda, tai vis tiek. Dabar tas atpažįstamumas gal nebe tiek vargina, gal ir žmonės nebėra tokie įkyrūs, kad jeigu aš sėdžiu su žmona, tai būtinai turi prisėsti dviese prie manęs ir žmonos ir, atsiprašau, knisti man protą, kai aš noriu su šeima pailsėti. Tai būdavo tokie dalykai, dabar atrodo taip jau nebėra, žmonės kaip čia saikingesni pasidarė. Bet aš sakyčiau, tai, kad atpažįsta, o mano dar ir ta išvaizda tokia lengvai atpažįstama, ar ne, gal didina savo elgesio viešoje erdvėje atsakomybę. Tu negali elgtis bet kaip. Kaip rekomenduotumėte šeimoms, vaikams ar jaunimui švęsti kovo 11-ąją, kaip ją paminėti? Ir gal pats turite kažkokių tradicijų, galbūt su šeima ar su artimaisiais? Specialių tradicijų kokių neturiu, tačiau visada arba piliakalnio aplankymas, arba, pavyzdžiui, signatarų gimtinio aplankymas. Čia vasario 16-osios proga, pamenu, su žmona Stanislovo Narutavičiaus gimtinę aplankėme. Tai Telšių rajone būtų, arba Klaipėdos rajone to paties Jurgio Šaulio gimtinę. Esu vieną kartą iškrėtęs tokį pokštą draugams, kad kovo 11-osios proga šventėme
kaimo turizmo sodyboje ir padariau orientacinio ėjimo varžybas miške. Išdėliojau punktus su 90-ųjų metų nepriklausomybės akto signatarų nuotraukomis. Parinkau tokius mažiau žinomus signatarus, ten turbūt 12 nuotraukų ir laimėjo ta komanda, kuri atpažino pagal nuotraukas daugiausiai signatarų. Ir trumpas palinkėjimas moksleiviams, kodėl šią dieną reikia minėti, kodėl ją reikia švęsti. Nors ta žodis reikia, aišku, kai kurie moksleiviam kaip tik tokia gali atmetimo reakcija, pavadinkime. Tai aš ir norėjau pasakyti, nešvęskite, jeigu nejaučiate vidinio poreikio, bet pabandykite be šventimo kažką prasmingo nuveikti. Pavyzdžiui, nuvažiuoti į kokias gražias apylinkes. Aš čia matau valstybės pažinimo centre, štai Seirijai. Ką tik buvau šitame miestelėje, ten matau Seredžius ir panašiai. Vien tų dalykų Lietuvoje tiek gražių yra, kad gerai, tu nenori nešvęsk ten, nemojuok vėliavomis parade, tai irgi ne kiekvienam yra priimtina eiti į mases, į aikštes, mosikuoti vėliavomis ir šaukti lozungus. O tu nuvažiuok į kokią nors įdomią vietą, ar susijusią su nepriklausomybės kovomis, ką tik buvau Giedraičiuose, Širvintose, ar nuvažiuok ant kokio signataro kapo, ar į jo gimtinę ir taip toliau, tu nešvęsk. Nėra būtina švęsti, ulevoti, lėbauti, bet kiekvienas galėtų pagalvoti, o gal šitą dieną aš galėčiau kažką prasmingo, jeigu ne Lietuvai, bent savo pačiam nuveikti. Sakysim, pabuvojau Jokubove, kur prezidentas, signataras Stulginskis praleido nemažą amžiaus dalį. Ir jau žinosiu. Tiesa, prieš tai reikia pasiskaityti 5 minutės kažką. Ir žiūrėk, sakysi, štai kovo 11-osios proga aš pabuvau ant Piliakalnio ar signataro gimtinėje ar prie jo kapo. Ir draugam turėsi ką papasakoti, o švęsti nebūti. Kuo šviežesnė istorija, tuo daugiau skirtingų jos versijų. Lygiai taip pat buvo ir signataram, kurie būsimą valstybę įsivaizdavo skirtingai. Kokiegi buvo to meto Lietuvos vizija, mums papasakos istorikė Aušra, kuri savo tyrimuose dažnai susiduria su skirtingomis istorijos interpretacijomis. Sveiki. Sveiki. Aušra, turbūt ne vienas iš savo artimųjų yra girdėjęs apie tai, kokia tauta buvo susivienijusi laisvėj 1990 metais. Ar iš tikrųjų tauta tada buvo tokia vieninga? Aš manau, kad tu esi teisus, jinai buvo vieninga ir tai galime matyti ne tik iš artimųjų liudijimų, užtenka pažvelgti į nuotraukas darytas tuo laikotarpiu iš Baltijos kelio, iš mitingų Vingio parke, galų gale netgi galime pažvelgti į skaičius. Maždaug apie 85% rinkėjų atėjo į referendumą dėl nepriklausomybės, šiek tiek daugiau nei 90 iš jų nubalsavo už nepriklausomybę. O kaip jaunam žmogui nepasimesti tarp skirtingų to paties istorinio įvykio traktavimų? Kaip susidaryti tą tokį kritinį istorijos matymą? Manau, kad svarbiausia klausyti ne vieno, net keletą žmonių liudijimų. Taip pat yra labai svarbu pažvelgti ir į laikmečio dokumentus, archyvinę filmuotą medžiagą, į laikmečio protokolus, netgi spaudą. Galų gale reikia išmokti kelti klausimus, net rašytiniam tekstui. Kas jį parašė tą tekstą, ar pateikiami validus argumentai ir ar kas nors dar panašiai liudija. Manau, kad kelti klausimus yra labai svarbu tiek ir kritiniam mąstymui, ir net tam pačiam istorijos geresniam pažinimui. O kalbant apie propagandą, tai šiandien iš tikrųjų labai dažnai yra su ja susiduriama, tiksliau vis dažniau, o kaip moksleiviui atskirti? Galbūt yra kažkokie keli pagrindiniai dalykai, kad iš karto aišku, kad tai yra propaganda ir tai yra netiesa. Pirmiausia, manau, reikėtų žiūrėti, kas yra to šaltinio, tos informacijos pateikėjas, kas jie dalinasi, kas yra autorius, tuomet vėlgi tikrinti keletoje vietų. Jeigu randam kažkokią informaciją, gali būti tai tikrai įdomus negirdėtas faktas, bet reikėtų pasižiūrėti, ar kažkas dar apie tai kalba, kaip tai vertina. Ar teisybė, kad džinsai ir rokenrolas buvo tie tarsi esminiai dalykai, kurie mus atvedė į laisvę? Ar jų buvo gal ir daugiau? Iš tikrųjų labai tokia sparnuota ir gerai žinoma frazė. Jinai taikoma apskritai ne tik Lietuvai, visai Sovietų sąjungai.
Ir jau nuo 70-mečio bene geidžiamiausių jaunimo produktų tampa džinsai, maždaug tuo laikotarpiu Sovietų sąjunga pasiekė roko įrašą iš vakarų, netgi patys galim pasidžiaugti 71 metais turime pirmą Europoje ir antrą pasaulyje Weberio roko operą Jėzus Kristus superžvaigždė. Žinoma, Kęstutis Antanaitis negavo leidimo šitai operai, bet sugebėjo ją parodyti Vilniaus dailės akademijoje. Bet visgi aš manau, kad šito pasakymo nereikėtų vertinti labai tiesiogiai. Manau, kad tautinis faktorius taip pat buvo labai svarbus, kai mes kalbame apie kelią į nepriklausomybę. Ir kai paskelbė persitvarkymo politiką, šiek tiek atlaisvino cenzūros ribas, tada mes galime matyti jau masiškai išeinančią visuomenę į gatves, besikuriančias įvairias organizacijas ir, tą patį roko maršų fenomeną. Manau, kad tai buvo tam tikra įžanga į sąjūdį ir, didelė paskata sąjūdžiui. Ir jau su sąjūdžiu mes atsidūrėm, toj trispalvių jūroje. Klausimų jums uždavė ir moksleiviai, užduosiu keletą iš jų ir vienas jų skamba taip. Kur galima pamatyti kovo 11-osios akto originalą? Jį galima išvysti su visais signatarų parašais Lietuvos valstybės naujojo archyvo saugykloje. Ir iš tiesų Lietuvos Respublikos Seimo archyve galima pamatyti taip pat autentišką dokumentą su aukščiausios tarybos pirmininko Vytauto Landsbergio ir jo sekretoriaus parašais. O ten gali patekti visi, ar reikia kažkokio specialaus leidimo, kad prieit pamatyti iš arti? Šiaip žmogus iš gatvės tikrai negalės pamatyti to dokumento, nes jisai yra saugojamas. Kartais yra organizuojamos ekspozicijos, tai manau, kad taip lengvai kiekvienas tikrai nepamatys tokio vertingo dokumento. O kiek signatarų buvo vyrų ir kiek signatarų buvo moterų? Iš 124 dėja tik tai 11 buvo moterų. Kodėl dauguma valstybių nepriklausomybės dieną mini tik kartą metuose, o mes tokias datas turime netgi dvi? Visų pirma, tai sakyčiau dėl istorinių aplinkybių, dėl to, kad mes buvom okupuoti ir prievarta prijungti prie Sovietų sąjungos, iš kurios turėjome išsivaduoti. Ir kita vertus, aš manau, kad tai yra ir mūsų apsisprendimas tiesiog parodyti, kad tiek vasario 16, tiek kovo 11 mums yra labai svarbios ir kad mes išsivadavom iš daugiau negu 50 metų trukusios okupacijos. Šiandien turim galimybę pakalbinti patį profesorių Vytautą Landsbergį. Lyderį, politikos autoritetą, kurio indėlis į tai, kad šiandien galime gyventi laisvoje ir nepriklausomoje valstybėje, yra neišmatuojamas. Sveiki, profesoriau. Labas, čia kaip reikia boksuotis. Man didelė garbė bus jūs pakalbinti ir aš tikiu, kad didelė garbė bus ir moksleiviams pasiklausyti atsakymų į jų iš anksto paruoštus klausimus. Ar Jonas Jablonskis buvo jūsų giminė, domisi vaikai? Tai Jonas Jablonskis, tas, apie kurį paprastai kalbama, kalbininkas, lietuvių kalbos normintojas, svarbiausių knygų įtvirtinančių lietuvių kalbą, autorius ir išleidėjas, tai mano senelis, mano mamos tėvas. Aš jo nepažinau, nes jis jau buvo miręs, kai aš gimiau. Pereikime prie kovo 11-osios. Kaip paprastai paaiškinti moksleiviam, kurie šiuo metu žiūri mūsų pokalbį, kasgi yra aukščiausia taryba ir kodėl apskritai tuo metu reikėjo tarybos, kad pasirašyti aktą, kad nuspręsti dėl Lietuvos laisvės nepriklausomybės. Apskritai, kas tai aukščiausia? Aukščiausia taryba yra tautos atstovų susirinkimas. Tikra aukščiausiai taryba. Prieš tai buvo irgi tokios komunistinės aukščiausiosios tarybos, kurios nebuvo žmonių renkamos. Ir žmonėms tik tai leisdavo pabalsuoti tariamai už jau valdančios partijos paskirtus atstovus. Mes pasiekėm to Lietuvos sąjūdis, kuris pradėjo reikalauti demokratijos ir laisvių ir galų gale valstybės atkūrimo. Išreikalavom pirmiausiai, kad atsirastų Lietuvoje tikras parlamentas, tikrų atstovų susirinkė. O tikri atstovai tai tie, kurios žmonės išrenka, ne valdžia paskiria tariamus atstovus, bet žmonės išrenka iš kelių kandidatų
pagal tai, kaip supranta, kaip įvertina jų asmenybės, ką jie gali pasakyti apie šalies uždavinius, apie ateitį, apie savo įsipareigojimą šitai šaliai ir tiems žmonėms, kurie už juos balsuoja. Tai tada atsirado tikra aukščiausiai taryba kaip tikras Lietuvos parlamentas. O parlamentas tai yra tautos atstovų susirinkimas, aukščiausia valdžia, kuri paskiria, išrenka ir paskiria vykdomąją valdžią, tai yra ministrus, vyriausybę, teismų vadovybę išrenka, kaip tada čia išrinko į aukščiausią valstybės pareigūną arba valstybės vadovą, o paskui jau, kai turėjom naują konstituciją, tai čia priesaiką duodavo jau ir valstybės prezidentas. Čia yra pagrindinė valstybės vieta. Dabar mes turim kitą salę posėdžių, bet čia ta istorinė salė, kurios reikšmė neblėsta. Ne tik prisiminimuose, bet gana dažnai ir ypatingose, iškilmingose susirinkimuose. Čia ateinama kaip į šventą vietą. Kaip atrodė gyvenimas iki kovo 11-osios? Kitaip sakant, kaip atrodė gyvenimas okupuotoje valstybėje? Jisai taip jau artėjant į tą lūžį, tai jis ir buvo laukimas to lūžio ir darbas, kad tas lūžis įvyktų. Darbas buvo politinis darbas. Žinoma, darbas visą laiką, visi žmonės dirba savo darbus, ir ūkinius, ir mokomosius, šviečiamosius, universitetai, ir viskas vyksta, sveikatos apsauga, pramonė statosi, miestai statosi, gatvės tiesiamos, keliai. Bet tada jau labai buvo aiškiai numatytas ir vykdomas valstybės kūrimo darbas. Būsimos valstybės tam, kad ji gautų teisę išsirinkti pati savo tikrus atstovus, o ne tuos, kuriuos nurodo iš kitos šalies, iš tolimos sostinės Maskvos, kokie nors viršininkai. O mes siekėm to, kad Lietuva neturėtų viršininkų, kad ji pati savo būtų viršininkė. Ir pasiekėm. Tai ir buvo nepriklausomybės atkūrimas. Prieš tai buvo priklausomybės laikotarpis. Kaip kovo 11 įvyko lūžis iš priklausomybės į nepriklausomybę. Vienas mokinių labai smalsauja, iš kur jūs žinojote, koks turėtų būti nepriklausomybės akto tekstas? Tai kodėl aš turėjau žinoti. Aš buvau vienas iš tų, kurie galvojo ir rašė projektus. Aš turiu ir savo projektų, yra kitų žmonių projektai. Mes dirbom kartu. Tai, jeigu teko girdėti, buvo Lietuvos sąjūdis, buvo toks didelis žmonių judėjimas, kuris turi ir savo vadovybę, ir tos mąstytojus apie būsimą valstybę ir apie kelius, kokiais keliais, kokia taktika, kokia politika reikia pasiekti to, kad mes tą valstybę turėtumėm. Tai aš ten buvau kartu su kitais žmonėmis. Nereik manyti, kad aš viską žinojau, čia atėjau kaip koks valdovas, įsakiau ir viskas pasidarė. Visai ne taip. Galbūt mums Dievas padėjo. Tai yra toks aukštesnis valdovas, kuris kartais pasisako už teisingumą. Vaikai taip pat domisi, iš kur sėmėtės drąsos priešintis santvarkai ir skelbti nepriklausomybę. Prieš tai liktai truputį buvot užsiminęs apie tai? Taip, vėl, ką suprasti, ar vaikai, aš manau, kad supranta, ką reiškia priešintis santvarkai. Tai nėra kažkokia santvarka kabanti ore. Tai yra žmonės, kurie valdo kažkokią žemę, kažkokius kitus žmonės valdo, ir tie valdytojai pasidaro savo tvarką, kurią galima vadinti santvarka. Ta santvarka gali būti neteisinga visiškai. Neteisinga todėl, kad yra prievartinė, kad tie valdytojai naudojasi tiesiog jėga, gąsdinimu ir bausmėmis, ir net žiauriomis bausmėmis, kad visi jų bijotų ir jų klausytų. Tai yra tironija. O demokratija tai yra kitokia tvarka, kur žmonės susitarė, kaip reikia gyventi. Jeigu nesusitarė, tai tada išsirenka
pagal žmonių palankumą vienai ar kitai pažiūrai išsirenka atstovus, kurie turi įgaliojimą spręsti apie klausimų sprendimą ir apie bendro gyvenimo statybą. Tai yra statyba. Ar galima šią datą laikyti antruoju Lietuvos gimtadieniu? Tikrai taip. Pirmoji tai yra vasario 16. Irgi buvo išėjimas iš nelaisvės, paskelbimas savo teisės būti laisva ir nepriklausoma šalim. Neužteko paskelbti, reikėjo apginti ir ne tik apginti nuo puolimų, bet ir įrodyti darbu, kad mes tikrai ne juokais kalbam, mes statom tą valstybę. Ir tą reikėjo antrą kartą padaryti, ruošiantis kovo 11, projektuojant tą būsimą namą, o paskui jau jį statant, nors mūsų nedraugai puldinėjo, visokias blokadas skelbė, kad mes sugriūtumėm dėl ekonominių sunkumų, kad žmonės nusiviltų, kaip čia dabar pablogėjo gyvenimas, čia dabar neramumai visokie. Bet labai daug žmonių Lietuvoje, didelė dauguma suprato, kad ištversim tos neramumus, bet išeisim į savo laisvę. Turėsim savo valstybę. Ką laisvalaikiu veikia profesoriai? Vaikams labai įdomu. Koks profesorius? Profesoriai. Apie kokį jūs profesorių kalbate? Apie profesorių Vytautą Landsbergį. Yra ir toks dar, jo. Ką jis veikia, jisai nelabai žino, kas tas. Kartais jis tinginiauja, iš tikrųjų. Kartais jis net televizorių pažiūri arba pamiega ir dienos metu, jeigu prieš tai naktį ilgai dirba. Tai jau toks jau yra laisvalaikis, kaip čia pasakyti, laisvalaikis. Kartais poilsis, kartais, bet dažniausiai tai yra darbo pakeitimas. Dabar mano pagrindinis darbas yra rašyti, redaguoti, parengti spaudai knygas, paleisti viešumą pasisakymus, mintis, straipsnius, sugalvoti. Aš matau daug klausimų, kuriuos svarsto kiti žmonės ir kartais jie nesuranda gerų atsakymų. Jeigu man atrodo, kad aš galiu pasiūlyti geresnį atsakymą, aš rašau straipsnį, aš paskelbiu jį. Tai yra mano dalyvavimas Lietuvos visuomenės gyvenime. O kas jums pačiam yra Lietuva? Lietuva yra mano vieta pasaulyje. Čia man geriausia, aš nenoriu niekur kitur gyventi. Aš noriu čia ir gyventi, ir mirti, čia ir likti. Čia mano namai, mano šeima, mano vaikai, anūkai, jau proanūkė suaugę vienas. Kitą savaitę švęs 18 metų. Tai žinote, aš kaip apsidairau aplink save. Tai jau čia yra mano vieta, mano žemė, mano gyvenimas ir mano laimė ir mano pareiga. Žinoma, ir nelaimė, kai Lietuva patiria nelaimę. Tada mes kartu esam nelaimėje. Ir trumpas, profesoriau, jūsų palinkėjimas moksleiviams, kodėl šios datos reiktų nepamiršti. Nepamiršti jos paminėti, nepamiršti, kodėl tai yra svarbi data, kokia tai svarbi. Tai priklauso nuo to, kaip mes suprantame savo buvimą Lietuvoje. Kas yra ta Lietuva, kokia jinai yra, kokia ji gali būti. Ji gali būti ir tokia, kokia dabar yra, gali būti ir gražesnė, ir geresnė. Ir mes galim prie to prisidėti. O ta galimybė mums duoda laisvę. Kadangi Lietuva dabar nėra kokių nors karalių ar imperatorių valdoma pagal jų norą. O Lietuva gali tvarkytis taip, kaip ji pati supranta. Ir tai yra laisvos šalies būvis. Mokiniai, vaikai arba jau paaugę, jie
gyvena šitoj šaly ir jie darosi jos dalis. Ir arba tu turi šitoj šaly ką veikti ir tau yra įdomu ir tu džiaugiesi, kad tu prisidedi, tu ką nors padarėjai, pastatėjai, pasodinai, tavo pasodintas medelis auga ar kas nors panašaus, arba tu save augini kaip medelį. Mokaisi, nenori būti visai žioplas, visai kvailas, nori būti protingesnis, nori turėti daugiau galimybių pasireikšti ir būtent, kad toje tavo šalyje tu ką nors gero padaryti galėtum, daugiau galėtum gero padaryti. Tada būsi laimingesnis. Padarydamas daugiau gero, būsi pats laimingesnis. Nebūt visiškai tokių šapelių, kurį vėjas neša, bet iš kurio nei pėdsako nelieka. Palik pėdsaką. Pagalvo, kokį pėdsaką palieki. Daug jūsų galbūt yra skautiško amžiaus. Buvo tokia organizacija, dabar ir tebėra, bet prieš karą jinai buvo didelė, įtakinga jaunimo organizacija skautai. Aš tik ruošiausi į ją, aš dar buvau per mažas. Bet aš žinojau, mano brolis ir sesuo buvo skautai, aš žinojau jų taisyklės, jų idealus. Ir žinojau, kad skautas turi kiekvieną dieną padaryti bent vieną gerą darbelį. Pagalvokit apie tai. Ar labai sunku per dieną padaryti vieną gerą darbelį? Pataisyti kokią nors sugadintą vietą. Pagelbėti kokiam nors mažam padarėlį. Arba senukui padėti. Arba savo mažesniam broliukui. Paguosti mamą, kuriai skauda širdį ir ašaros varva. Prisiglaust, paglostyti. Ir jau bus tavo didžiulis geras darbelis, kuris palengvina gyvenimą kitam žmogui.